Kodėl norėjai, kad būtų geresnis apšvietimas myliu savo laidoje? Puikus klausimas. Norėjau tam, kad atsirastų turinys, priartėtų prie estetinio vaizdo grožio. Nes man turinys atrodė aukštesnis, aukštesnė lygio, kokybiškesnis nei pats vaizdas. Mhm. Tai pritari, kad šitie foteliukai yra geriau negu sofkite. Žymiai geriau ir atvėrė ir labai didžiulį grožį. Ką galim būtų, kaip manai, su tuo, kas dabar yra, dar pagerinti? Dar yra vietos, kur tobulėti, manau. Dar, aš galvočiau, vis dėlto reiktų išbandyti 4 kamerų filmavimą. Tu jau telefoną išstrauksiu. Manau, kad dar vieną kamerą vis, bet montuojant pamatysi, jeigu tą mini klipuką darysi, kad dar turėtų šitą kamerą būti netokia labai yra. Kad parodytų, kas dar už kadro yra, ne? Jo. Nu, nebūtinai gal už kadro, gal tiesiog 4 kamerą tą patį gražų vaizdą, tik tai papildo kitokių kampų ir važinėjimus. Ok, nu, sakim taip, čia važinėja slaideris. Dvi kameros būtų į žmonės, ne? Vieną į bendrą vaizdą ir slaideris. Arba slaiderį į priekinę. Nes dabar viena yra į bendrą, slaideris į vieną žmogų. Kita eina su slaideriu nuo žmogaus, tu turi minti, kad slaideris būtų... Slaideris kaip papildomas. A, supratau. Arba kaip priekinė galvoju dar. Gal sukeisti? Dabar gal... Ai, ne, bet daug darbų. Okay. Nu ką, čia kas gausis? Dar nesupuojam. Nu, bus gerai.